Juozas Naujalis gimė 1869 metais balandžio 9 dieną Justinos ir Vinco Naujalių šeimoje Raudondvaryje. Juozukas buvo 14 vaikas šeimoje. Nuo vaikystės Juozuką traukė muzika. Jis mėgo klausytis muzikos stovėdamas lauke, žavėdamasis kraštovaizdžiu ir svajodamas. Svajojo vieną dieną pats atsisėsti prie vargonų ir groti. Juozuko tėvas Vincas, dirbęs zakristijonu ir grafo Tiškevičiaus rūmų dažytojų bei restauratoriumi, eidamas į dvarą dažnai su savimi pasiimdavo jauniausiai sūnų Juozuką. Pirma Juozuko pažintis su muzikos instrumentais įvyko pas grafą Tiškevičių Raudondvario dvare. Ten jis pamatė neregėtų muzikos instrumentų, senovinių knygų ir žymių dailininkų paveikslų. Raudondvario bažnyčios vargonininkas Kazimieras Stankevičius pamokė jį groti vargonais. 1883 metais, kai Juozukui buvo 14 metų, jis pavadavo sergantį vargonininką ir grojo vargonais per šventas mišias, kuriuose dalyvavo grafas Tiškevičius. Šis suprato, kad vaikas turi neeilinius muzikinius gabumus ir pasiūlė Juozuko tėvui leisti vaiką į Varšuvos muzikos institutą mokytis vargonininkystės, parašė rekomendacinį laišką ir skyrė stipendiją. Varšuva pasitiko jaunuolį neįprastai triukšmingomis gatvėmis. Kažkur vis skubančioje minioje jis pasijuto labai vienišas. Raudondvaryje kelioniai pasiūti nauji drabužiai atrodė tokie puošnus, nekasdieniški, didmiesčio gatvėse buvo pernelyg kuklūs. Ne vieno praeivio dėmesį patraukė ir jo medinis lagaminas. Mokydamasis Varšuvos muzikos institute, Juozas Naujalis pasižymėjo darbštumu ir pareigingumu. Varšuvos kultūrinio gyvenimo įtakoje susiformavo Naujalio muzikiniai polinkiai ir estetinės pažiūros. 1889 metais Juozas Naujalis sėkmingai baigė mokslus Varšuvos muzikos institute ir į Raudondvarį grįžo su aukštojo mokslo diplomu. Tapo profesionaliu vargonininku. Po studijų grįžęs į Lietuvą, Juozas Naujalis dirbo vargonininku Vabalninko bažnyčioje, kur buvo kokybiški Juozapo Radavičiaus pagaminti vargonai. Čia jis parašė Misa pro defunctis, mišias už mirusius, kurios Varšuvoje Stanislovo Moniuškos konkurse laimėjo pirmąją vietą. 1891 metais Juozą Naujalį mokslo draugai pakvietė vargonauti į Rietavą pas kunigaikštį Bogdaną Oginskį. Nuo 1892 metų iki pat savo mirties 1934 metų rugsėjo 9 dirbo vargonininku ir bažnytinio choro vadovu Kauno Šventų Apaštalų Petro ir Povilo arkikatedroje bazilikoje. Juozas Naujalis, pradėjęs dirbti Kaune, 1892 metais vedė Moniką Kryt, su kuria susipažino ir slapta susižiedavo studijuodamas Varšuvoje. Vestuvės vyko Varšuvoje. Iki šių dienų išlikęs jaunosios kraitis, porceliano servizai ir krištolinė vaza. 1894 metais su vyskupo Paliulionio paskirta stipendija Juozas Naujalis pusę metų mokėsi Vokietijoje, Regensburgo, dar vadinamos Ratisbonos, bažnytinės muzikos mokykloje, kurią baigė su pagyrimu. Iš kiekvieno dėstomo dalyko buvo rašomi 3 pažymiai, išskiriant dėmesingumą, darbštumą ir pažangą. Buvo vertinama 4 balų sistema, pridedant pliusą arba minusą. Aukščiausias įvertinimas vienetas. Juozo Naujalio diplome puikuojasi vieni vienetai ir beveik visi su pliusais. Grįžęs iš Vokietijos, Juozas Naujalis reorganizavo Kauno katedros chorą. Formuodamas grigališkai choralą iš paradų, dabar Rotušės aikštės, atrinko 30 balsingiausių padaužų. Remdamas bažnytinėme chore giedojusius, neturtingus vaikus ir norėdamas suteikti jiems džiaugsmo, Juozas Naujalis keletą kartų per metus surengdavo jiems puotą. Berniukų, kurie iš anksto galėdavo užsisakyti valgius, skonis būdavo labai pastovus. Pieniška makaronų sriuba, šviežia kiaulienos dešra su kopūstais ir spanguolių kisielius. Juozas Naujalis vaikus mokė ne tik giesmių, bet ir groti fortepijonu bei vargonais.
Tuos, kurie geriausiai pasirodydavo pamokos metu, kompozitorius apdovanodavo kvepiančių saldainių, paimtų iš viršutinės spintos lentynos. Amžininkai savo prisiminimuose pasakoja, kad saldainių kvapas pasklisdavo po visą kambarį. Juozas Naujalis buvo chorinės muzikos puoselėtojas. Subūrė lietuviškai dainuojantį chorą Daina. 1924 metais Kaune suorganizavo pirmąją dainų šventę Dainos diena ir buvo vyriausiuoju jos dirigentu. Juozas Naujalis ypač daug dėmesio skyrė Lietuvos vargonininkų švietimui. Organizavo vargonininkų kursus, kurie vėliau 1914 metais išaugo į vargonininkų mokyklą. Įkūrė vargonininkų draugiją, leido vargonininkams skirtą laikraštį Vargonininkas. Naujalis 1919 metais Kaune įsteigė pirmąją valstybinę muzikos mokyklą ir buvo jos direktoriumi. Vėliau 1933 metais muzikos mokyklai buvo suteiktas konservatorijos statusas, o Juozui Naujaliui muzikos profesoriaus vardas. 1905–1912 metais Paradų, dabar Rotušės aikštėje, Kaune veikė Juozo Naujalio atidarytas pirmasis lietuviškas knygynas. Juozas Naujalis koncertuodavo ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. 1922 metais jis pusę metų koncertavo Jungtinėse valstijose. Čikagos lietuviai kompozitoriui padovanojo sidabrinę vazą taurę su išgraviruota dedikacija Juozui Naujaliui, lietuvių muzikos tėvui ir įžymiam kompozitoriui. O Detroito lietuviai sidabrinį rašymo komplektą su išgraviruotais J ir N inicialais. Dirbdamas Kauno katedroje, Juozas Naujalis susipažino su poetu kunigu Jonu Mačiuliu Maironiu. Daug dainų harmonizavo pagal Maironio parašytas eiles. Jos siejo ne tik kūrybą, bet ir panaši pasaulėjauta, meilė tėvyniai. Juozas Naujalis ir Maironis mėgdavo susitikti ir pasivaikščioti Nemuno ir Neries santakoje. Amžininkai rašė, kad paklaustas, apie ką jie vaikščiodami kalbasi, Maironis atsakė: Naujalis patyli, o aš paklausau. Juozas Naujalis yra gavęs šiuos apdovanojimus. Už bažnytinės muzikos kūrinius buvo apdovanotas Italijos karūnos ordinu. Už ypatingus nuopelnus Lietuvai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Gedimino 3 laipsnio ordinu. Lietuvos savanorių bei Lietuvos nepriklausomybės 10-mečio medaliais, Gedimino tėvūno ženklų. Juozas Naujalis mirė 1934 m. rugsėjo 9 dieną. Didžio mūsų tautos sūnaus atminimą įamžino dailininkai ir skulptoriai, dar jam gyvam esant ir po kompozitoriaus mirties. Jo vardu pavadinta pagrindinė gatvė. Raudondvaryje rengiami Juozo Naujalio vardo mišrių chorų festivaliai. 2002–2013 metais veikė Juozo Naujalio memorialinis muziejus. Nuo 2014 metų reorganizuotas į Kauno rajono muziejų.